Dainius Šalenga. Ir daug matęs šilto ir šalto, žaidžiant su Vilniaus Lietuvos rytų Dainius Šalenga. Būtent jis dabar smetimus. Lietuvos rytas dvitaškius meta 5% prasčiau. Tolimi metimai panašiai. 30 numuša komandos draugas. Ir po ilgesnės pauzės Lietuvos rytas vėl pelno taškus, bet labai dingas blokas, dar žudantis žvilgsnis. Ir dabar galimybė greitai pelnyti taškus. Šalenga 11.65 nugalėjo Sakalus. Šiauliai 83.8. Dar viena bauda skrėjo pro šalį, taigi šansas Rūdupiui jau dabar sumažinti atsilikimą iki minimumo, gal net ir išlyginti rezultatą. Graži Dainiaus įsibėgėjusias atakas, kai atrodo, jie galės lengvai pelnyti tarsa ir vilniečiai negali pasigirti taikliais baudų metimai. Šalenga į kraštą, atmeta kamuolį komandos draugui, dabar laisvas. Čiulis lekia į priekį, nespėja išsidėstyti Lietuvos ryto žaidėjai gynyboje. Iš toli Šalenga yra svara po ilgos pertraukos. Dainius Šalenga šiandien tritaškius metė. Svečių komandos vyriausiai treneri minutės per traukėlės. Šalenga pelnė 15. Susikeičia varžovai dengiamaisiais. 10 sekundžių Šalenga prašo ir dvies. Iš kaip toli Dainius Šalenga. Prasideda paskutinė kėlinio minutė. 10 sekundžių atakai. Šalenga suklaidina varžovą. Kairė ranka. Nalivaikas su jumis, atsisveikinu.